Labas vakaras, bet CFLKL čempionato gerbėjai. Šiandien su jumis sveikinamės iš Tyšos Vilniaus ryto krepšinio arenos ir čia netrukus dar vienerios čempionato rungtynės. Jose šeimininkai Vilniaus ryto krepšininkai priima svečius, atvykusius iš Alytaus aukštai. Į kairę pusę neįgiamas ir tarsi peiliu perpjauta Alytaus komandos dienos rungtynėse. Rakovskis, na, čia be abejo mėlyšniškas jėgos pranašumas ir 7-0. Štai tai, kol kas rungtynių pradžia tikrai gana įdomi. Kanteris dabar savo už nugaros palieka Martyną Echodą, du jo lengvi taškai. Na, Bendžius. Na, Petrilevičiui tam pakilus aukštai be abejo sunku gintis prieš Bendžių, didžiai siliai. Kaip komandoje, na, tu būti Šestipčevičius ir toliau. Vilniečiams iš trijų taškų zonos pataikyti nepavyksta. Artiomas Parakovskis, kaip dabar? Skaitumas išlieka kovinis. Keturi taškai. Skiria dabar, vėl pramėgotas dabar Butkevičius, Artiomas Parakovskis. Ja. Dabar atakavo krepšį Stipčevičius, bet kokiu atveju metimas netaiklus. Braunas pasileidžia nuo kranto iki kranto ir duelyje Brauno taškai. 30-26. Perėjo į kitą aikštės savo pusę. Litiškai, Dimša, du taškai. Ir vėl Dzūkija spurtuoja. Kluptelėjo ten Derikas Nydhemas, tačiau Eimantas Bendžius. Išgelbsti komandos draugą perimdamas kamuolį. Echodas. Įkrauti kamuolį iš viršaus neįkrauna. 6 taškų persvarą turi Vilniečiai. 46-40. Jis kyla aukščiau visų ir atkovoja dar vieną kamuolį. Neįkiamas į jo slalomas Alytaus Dzūkijos baudos aikštelėje. Vienas solidų pranašumą. Tiesa, tas pranašumas dar niekada nebuvo toks didelis. Bendžius, 3 taškai. Ir panašu jo turito. Šos užtvara. Ir dar viena klaida. Neįkiamas greitoje atakoje. Ir labai lengvai taškus. O rungtynių epizodo, tačiau neįkraunęs kamuolio iš viršaus. O jo gėlą čia lenda per giliai po krepšių ir gauna dvigubą bloką. Labai tolimas medimas netaiklus. Jo gėlą. Ir dabar jau niekas nesustabdo. O mato jo gėlą. Pasirodys. Rūkus, Artiomas Parakovskis, gali padėkoti Eimantui Bendžiui. Čia atakė turi Neidhemas kamuolį. Dar vienas solidžio Dereko Neidhemo rungtynės. Koks dabar saldainiukas Martynui Echodui. Tiesa, perima kamuolį. Perima kamuolį dabar eina Rastubutis. Tikrai įdomu stebėti šio jaunojo talento pasirodymą. Derekas Neidhemas. Jos ekipoje. Stipčevičius iš toli, Rokas Stipčevičius. Ir rytas ženkliai pagerino pataikymą iš toli. Dabar jau sutvarkė visus reikalus po ilgosios rungtynių pertraukos. 92-69. Galutinis rungtynių rezultatas ir tai yra solidžiausia ryto pergalė prieš Alytaus Dzūkijos klubą šio sezono metu. Na, o rungtynės jums stebėti padėjo aš, sporto komentatorius Tautvydas Kubilius. Martynas Echodas mūsų ekranuose sužaidėsi rezultatyviausias šio sezono rungtynės. 22 taškai jo sąskaitoje. Taigi turiu dabar jau su jumis atsisveikinti. Gero likusio vakaro, likite ir toliau su BetSafe LKL kovomis. Iki kitų kartų.